Tai dėl ko visas mūsų šitas susirinkimas prasideda ir tęsiasi ir manau tęsis dar ilgai ir prasmingai. Komunikacijoje dirbti yra vienas dalykas, bet kitas dalykas yra užsimti nuolatinę edukaciją. Nuolatinė edukacija tai reiškia, kad bent jau mūsų agentūra su klientais praleidžia apie 50% laiko aiškindami, pasakodami, paaiškindami ir suteikdami perspektyvą, kaip veikia komunikacija, kokia jos prasmė, kur yra naujas galimybės, kur yra neišnaudotos galimybės, kur yra ateinantis nauji trendai, kanalai ir taip toliau. Tai apie 50% darbo komunikacijos žmogaus iš tikrųjų ir yra gerai, kad sudaro edukacija, nes gilindamasis į naujienas, gilindamasis į naujas galimybės, naujus kanalus, naujus formatus ir pats mokais. Ir iš tikrųjų man, pavyzdžiui, visiškai nereikalingi ten universitetai, įvairūs kursai, ugdymo programos, nes iš esmės tas mokymosi procesas, jisai yra kasdienis ir nuolatinis. Tai kas vyksta kanaluose skirtingose, jeigu mes kalbam apie skaitmeną, apie socialinius tinklus, kas vyksta su naujais formatais, kokios naujos yra turinio perdavimo, stilistikos, idėjos, galimybės. Tai visą šitą darai, visus šitos darbus darai iš tikrųjų kasdieną ir visų tuo tu privalai dalintis ir nori dalintis su klientais, nes iš esmės tada taip ir apselini tos klientus. Tai įsivaizduokit, jeigu 2000 metais, kai aš pradėjau dirbti komunikacijoje, pagrindinis žanras buvo rašyti pranešimus spaudai, apie tai visi jau daug yra kalbėję ir Lietuvos PR rinkoje ir panašiai. Tai dabar, sakykime, per paskutinius 5 metus, man tai galbūt ir dar daugiau, pranešimų spaudai žanras jisai ir neegzistuoja. Jisai galbūt yra toksai kaip higieninė priemonė, kur pasirašai esminę informaciją darbuotojams savo, kad visi kolegos kalbėtų vieningą kalbą, bet iš esmės viskas persikelia, aišku, į skaitmeninius formatus ir šiais laikais yra žymiai geriau, palankiau, nes daug verslų, daug žmonių valdo patys tuos savo kanalus. Ir įsivaizduokit, jeigu, sakykime, verslo žinios, pats gerbiamiausias verslo žiniasklaidos kanalas Lietuvoje, jie nesako savo tiražą, jie sako, sakykime, kad jie turi ten 20 000 ar kiek prenumeratorių savo naujienlaiškio, tas naujienlaiškis ateina kiekvieną dieną į jūsų inboxus, aš irgi gaunu, aš irgi perskaitau, niekada beveik neinu pats žiūrėti verslo žinių portalą, bet jeigu kažkas naujienlaiškį mane užkabina, tada nueinu. Tai 20 000, tai įsivaizduokite, kad šiais laikais LinkedIn'e jau prasigyvenęs, gerai bedirbantis, gerai bekomunikuojantis vadovas iš esmės turi panašią auditoriją, ar galbūt net didesnę. LinkedIn'o influenceriai gerąja prasme, verslo influenceriai, jie turi iš tikrųjų ir po 50 000 auditorijas ir panašiai. Tai kai tu pradedi dirbti pats su savo tokiomis auditorijomis, tai iš esmės ta nacionalinė žiniasklaida ar tarptautinė žiniasklaida, jinai nueina į antrą planą ir pagrindinis darbas vyksta tada tuose savo kanaluose. Tai va šitoj vietoj aš ir iš esmės dirbau dabar su daugeliu savo klientų. Tiek prieš 10 metų, tiek ir dabar pagrindiniai mūsų agentūros, mano asmeniniai klientai, tai yra daugiausiai technologijų bendrovės, pramonė, inžinieringas, IT, softas, ten sprendimai kažkokie tai sąsiniai ir panašiai. Tai vat šitoj vietoj ateinantys vadovai į rinką ir tuo labiau jau dirbantis joje, jie susiduria su tokia dilema. Iš vienos pusės jie nori komunikuotis, juos labai spaudžia rinka ir spaudžia tai, ką jie mato pasauliniam, globaliam kontekste, jie mato pastoviai pasirodančias žinutės, pastoviai sistemingą, kryptingą vadovų, organizacijų komunikaciją. Tai tas spaudimas yra labai beprotiškai didelis ir ypatingai toms bendrovėms, kurios dirba su užsienio rinkomis, su eksportu, daug išveža, tenais praktiškai viską pardavinėja, tai jie, patikėkit, šitą dalyką kaip niekas kitas gerai mato, negu, sakykime, vietinės nedidelės Lietuvos verslo įmonės, Lietuvos kapitalo. Tai tas beprotiškas spaudimas ir suformuluoja poreikį, norą
Ką daryti? Mums irgi reikia kažką daryti, nes mes turime neatsilikti, o kokie pagrindiniai tikslai? Na, čia nėra kažkokia konkurencija neatsilikti. Pagrindinis tikslas tai yra būti matomu, jeigu tu eksportuoji, jeigu tu dirbi su užsienio partneriais, jeigu tu, sakykime, nori būti konkurencingas vienoje ar kitoje rinkoje, tai tu be komunikacijos tu visiškai šito dalyko nepasieksi. Tai visą tą dalyką supranta verslai ir vadovai ir jau seniai supranta ir tai yra labai sveikintinas dalykas, nes kitu atveju tokie žmonės kaip aš sėdėtų be darbo. Tai va, ir ateina jie ir sako, mes nieko dabar neturim, sakykim taip, modelis, mes kūrėme savo kanalus, bet nežinome, ką toliau daryti. Sakykim, turim ten LinkedIną, Facebooką, Instagramą, YouTube'ą pasinarę, sakykim, tie pagrindiniai 4 higieniniai kanalai, apie TikToką verslai mažiau kalba. Ir aš nekalbėsiu apie TikToką, nes iš principo to kanalo nelabai mėgstu ir nesiūlau klientams jo naudoti, nes ten yra... Gerai, pamirškim tuos dalykus, kas nori, tas naudoja. Jeigu reikės, sumokės pinigus, padarysim. Tai va, tai ateina tas verslininkas, vadovas, verslininkas irgi toks awkward žodis, nors jisai yra normalus žodis. Tai va, ateina vadovai, ateina ekspertai, profesionalai. Tai Martynai, norim daryti, bet nežinom nei kas kiek kainuoja, nei nuo ko pradėti. Tai nuo ko mes iš esmės pradedame, jeigu ateina toksai nuogas klientas su dideliu degančiu noru, bet nežinomybė. Dar vienas būna pageidavimas, man čia reikia susitvarkyti mano asmeninį profilį, įmonės profilį reikia sutvarkyti, čia reikia gamybos vadovų sutvarkyti profilį, ar tenais R&D vadovui, ar HR-ui. Tai va, tokie baziniai reikalavimai ir tada mes, ką siūlot? Ką siūlot? Toks klausimas, ką siūlot? Tai pagrindinis dalykas, ką siūlom, tai mes turim pasidaryti 3 higieninius dalykus, 3-4 higieninius dalykus. Tai pirmiausia, aišku, išsianalizuoti įmonės visą istoriją, pardavimų principų struktūrą, kaip jinai elgėsi rinkoje, kokią turi patirtį rinkoje. Tada išsianalizuoti, ką jau turi savo socialiniuose kanaluose, oi patikėkit, žinokit, būna tiek visokių čiūdų prikurta ir pridėta. Bet gerai, jeigu jau yra kažkas, tai jau gerai, nes tu gali tada matyti, kiek, kur, kas reagavo ir kaip reagavo ir kokie buvo, sėkmės istorijos galbūt su komunikacija ar nesėkmės istorijos ir tada jau pagal tai gali toliau važiuoti. Jeigu nieko nėra, jeigu yra tuščias lapas, tabula rasa, tada pasidarai būtiniausių, bet kokiu atveju pasidarai konkurentų analizę. Ką tavo konkurentai geros Amerikos, Vakarų Europos, Skandinavijos kompanijos, analogiškos kompanijos, ką jie yra jau nuveikę, kokias kampanijas daro, kokius projektus komunikacinius vykdo, kaip jiems sekasi. Mes pasidarom visą tą monitoringą, visą tą išsianalizuojam rinką. Tai turimų kanalų auditas, konkurentų analizės. Ir tada dar vienas pagrindinis labai svarbus dalykas, ką mes komunikuosim, tai yra tavo auditorijų nustatymas. Jeigu užduotis yra veikti Lietuvos rinkoje, kas labai retai būna noras veikti Lietuvos rinkoje, tik tai galbūt vienas iš būtinų higieninių dalykų veikti Lietuvos rinkoje, bet iš tikrųjų majority, 95% visų kompanijų, kurie aktyvizuojasi savo verslą, komunikaciją savo verslo, jie siekia eksporto ir plėtros užsienį tikslų. Dažniausiai kalbama apie Europą, tai yra tradicinės mums lietuviams rinkos Skandinavija, Vokietija, galbūt Pietų Europą, bet čia jau antraeiliai tolimesni klausimai. Taigi pirmiausiai mes turime išsiaiškinti, pasidaryti savo turimų kanalų auditą, tai yra jeigu jų nėra, sukuriam visus pagrindinius kanalus, ko reikia higienai, tai yra Facebook'o, Instagram'o, YouTube'o ir LinkedIn'o profiliai, tiek pirmiausia įmonės vardu, jeigu vadovai neturi, sukuriam ir prižiūrime ir vadovams lygiai taip pat. Nustatom auditorijas, kuriams komunikuosim, nes be to negali suvokti, ką tu komunikuosi, kaip turėsi komunikuoti ir būtiniausiai išsianalizuoji konkurentus, ką tie konkurentai daro, kokius sėkmingus jau projektus yra vykdę, kas veikia rinkoje, tu matai, kas neveikia. Ir ypatingai svarbu, jeigu eini, pavyzdžiui, Amerikos rinką, tai
ten jau patikėkite kompanijos, sakykime, tokiuose kanaluose kaip YouTube'as ar tas pats Facebook'as, jau jos ten sėdi po 10 metų, dar daugiau. Ir tu per jų visą perėjęs istoriją, tu tikrai gali pamatyti, kokios pagrindinės kryptis veikia, kas jiems veikia, nes jeigu tu norėsi eiti į Amerikos rinką, tau reikės elgtis pagal panašias taisyklės. Taigi, tai nusistačius visus tuos kanalus, pasidaręs tą visą higieną, sekantis žingsnis yra susiformuluoti 2-3 vektorius, kryptis, kuriomis tu statysi komunikacijos idėjas, komunikacijos projektus, komunikacijos koncepcijas. Dažniausiai tai būna ekspertiškumas, dažniausiai tai būna kokybė, iš tikrųjų lietuvių gamybinės kompanijos ar programuotojai ar inžinieriai jau yra pasiekę tikrai aukštą kokybę ir ypatingai mes turim puikių kontekstą, kad mes veikiame Nordic European kontekste, tai reiškia, kad mes dirbame daug su skandinavais ir jau turim patirtį dirbti su skandinavais, turime juos per tuos visus metus įtikinę, kad kokybė mūsų yra skandinaviška kokybė, todėl net daugeliu klientų aš taip ir sumodeliuojame, jeigu yra kokybiniai parametrai, tai Scandinavic quality ar kažkas tokio. Per skirtingus žodžius, per skirtingus terminus, bet mes jau susiformuluojame netgi tokius pagrindinius keywordus, kuriuose mes paskui konkuruosime žiniasklaidoje, savo kanaluose ir juos visur integruosime į tam tikrus marketinginius ir PR-inius dalykus. Tai va, tai nusistatant pagrindinės auditorijas, nusistatant pagrindinius vektorius, kuriais veiksim, mes tada turime irgi išsianalizavę suprasti, kur yra mūsų stiprybės. Kur mūsų stiprybės, apie kurias mes galime, su kuriomis mes galime toliau statytis jau veikiančius komunikacijos projektus. Tai va, tai pasidarę šitos namų darbus, mes tada susidėliojame viską laikę. Darbui su naujais klientais, kaip mes juos onboardiname, mes visą laiką susistruktūruojame pirmus metus į 2 dalis. Tai yra 3 mėnesiai, tas vadinamasis trial and error laikotarpis, kada mes darome daug skirtingo turinio, daug darome skirtingų judesių, bandom judėti ir testuotis. Ir per 3 mėnesius mes daugiau mažiau pradedam suprasti, kas veikia, kur yra pagrindinės organizacijos kompetencijos, kur yra silpnosios vietos, kas galės kalbėti, kas negalės kalbėti, kaip vadovas kalba, kaip komunikuoja ten padalinių vadovai, kaip kalba ar gerai gamybos vadovas, R&D ir taip toliau, ir taip toliau. Kiekvieni jie turi savo stipriasias pusės, silpnasias kompetencijas ir taip toliau. Per 3 mėnesius mes šitą dalyką išsiaiškinam ir tada mes jau susisetapinam strateginį planą, pradedame planuoti strateginį planą metams. Tai yra likusiems 9 mėnesiams dažniausiai ir likusiam pusmečiui, ką mes jau darysime sistemingai, atsižvelgdami į įmonės ciklus, į pikus, į ramesnius laikus ir susidėliojame maždaug 9 mėnesių planą ir tada jau su pagrindiniu tikslu, sakykime, KPI'ais užsidėtais metiniais. Ką mes, sakykime, jeigu mes ėmėm pagrindinį dalyką, kad mes pradedam nuo 0, tai kokie mūsų tikslai yra pasiekti per metus, sakykime, kokią auditoriją pasiekti, kiek išsikomunikuoti turinio vienetų. Ir va šitoj vietoje mes kalbame pirmaisiais metais, mes kalbame apie kiekybinius parametrus. Mes negalim kalbėti apie kokybinius parametrus, kurie yra, sakykime, mes padidinsim žinomumą ten rinkoje į ten X kartų. Šitą žadėti yra sunku, nebent tu skiri tuos milžiniškus biudžetus, sakykime, reklaminius biudžetus, marketinginius, kur tu turėsi labai aiškius ten, sakykime, jau kampanijas, kurios bus ten būstinamos ir pušinamos jau planingai. Nes mes visą laiką kalbam apie PR ir socialinių tinklų komunikacijų, pirmiausia kalbam apie organinę komunikaciją. Tai yra organinė, kad mes pirmiausia turime susiformuluoti visą įdomiausią turinį apie save ir jį organiškai komunikuoti. Tai yra nepirkti, nemokėti, nepapirkinėti, o kūrybiniais metodais žiūrėti, kaip galima visą tą komunikaciją
žinutę išnešti į rinką ir pasižiūrėti, išsitestuoti, kiek žmonių reaguos, kokie vartotojai reaguos, kokios tikslinės auditorijos, verslo partneriai, ten rinkos skirtingos, jau tada gali matuotis. Nes kuo yra gerai, kad su tradicinė žiniasklaida anksčiau tu ten maždaug, Lietuvoje gyvena 2,5 milijonų gyventojų, tai tu maždaug taip ir gali tau užprognozuoti, koks procentas ten bus pamatęs ten tavo išėjimą, tavo tiksliniai grupiai, priklausomai nuo kanalo. Dabargi, jeigu tu paleidi meta komunikaciją arba tu paleidi ypatingai YouTube komunikaciją, tu matai visus pjūvius, kas žiūrėjo. Kalbėkime iš karto apie YouTube, nes tai yra mūsų arkliukas, kas kiek žiūrėjo, iš kokių auditorijų, tai yra iš kokių rinkų, kokios amžiaus grupės, kokios lytis, kokie interesai, iš kur atėjo, ta prasme, iš kokių kitų kanalų atėjo, ar atėjo per kažkokius tai atvesti per reklamą, ar atėjo iš algoritmo rekomendacijų, ar atėjo iš išorinių linkų. Visą šitą dalyką, visą šitą mėsmalę, kuri iš pradžių gali atrodyti sudėtinga, iš tikrųjų yra labai gera darbo priemonė, toliau sistemingai adaptuoti žinutes, turinio vienetus jau pagal tuos gautą feedbacką. Tai čia yra beprotiškai svarbus ir naudingas dalykas, ko tradicinė žiniasklaida niekada neduos. Tai mes šiandien ir šiais laikais turime milžiniškus tuos toolsus ir priemonės, kuriuos privalom išnaudoti ir kuriuos mes siūlom klientams. Ir iš tikrųjų jau po 3 mėnesių, kaip minėjot, prisimenat, minėjau, kad yra pirmi 3 mėnesiai nuo sutarties pasirašymo, nuo bendradarbiavimo pradžios. 3 mėnesiai mes testuojamės, aktyviai darom, žiūrim, auginam kanalus, o kanalai auga lėtai, priklausomai, aišku, nuo turimų resursų. Jeigu tenais norima įmesti daugiau šlamančių, tai taip, greičiau augama, bet jeigu žiūri organiniu būdu, tai per 3 mėnesius jau pasidarai tą higieną, kada turi bendrą skaupą, bendrą supratimą, kaip viskas veikia. Ir aš prisimenu iš tradicinių PR agentūrų ir valstybinės institucijos, organizacijas, ten viešasis sektorius ir verslai dažnai pirkdavosi strateginį planą, strateginį komunikacijos planą. Tai yra, šiais laikais tai yra ganėtinai, toks abstraktus ir sunkiai įvertinamas vertė savo planas, jeigu tu ateini naujas į organizaciją ir tau liepia sukurti strateginį planą, padirbėjus ten 1 mėnesį ar ten davus 2 mėnesius. Tai iš tikrųjų yra labai sudėtinga, nes nebent tu gauni visiškai tos organizacijos jau praeitos komunikacijos analizės, kas daryta, kas veikta, kaip veikia, kodėl veikia, kas neveikia ir labai aišku briefą, ką tu turi sukurti. Tada gali tą strateginį planą padaryti, bet jeigu organizacija ateina, sakykime, su maža patirtimi, kokių yra 90% Lietuvoje, ateina tokie kaip ir patys geidžiamiausi klientai, nes tai yra pati didžiausia vertė ne uždirbti, aišku, uždirbti irgi, bet didžiausia vertė yra tame, kad tu turi sukaupęs tiek informacijos ir gali jau tą įvadinį 3 mėnesių ir 1 metų procesą gali taip užturbinti ir pagreitinti, kad anksčiau net buvo labai sunku apie tai įsivaizduoti ir tai kainuodavo brangiai. Dabar pagrindinis, kaip ir minėjau pradžioj pokalbio, pagrindinė jūsų geriausia dalis ir vertybė yra tai, kad jūs žengėte pirmą žingsnį ir nusprendėte tai daryti. Tai kai pradedi tai daryti, tu iš tikrųjų greitai pradedi jausti pirmosios komunikacijos rezultatus. Aišku, tai ne pardavimai, tai ne klientai kažkokie, lycai atnešti, tenais atnešk man 100 lycų per sekantį ketvirtį, ne, taip nebus. Bet tu matai, kaip pradeda tavo kompanija būti matoma tikslinėse grupėse, pradedi gauti feedbacką iš verslo partnerių, iš klientų, galbūt iš draugų, iš kitų auditorijų, su kuriamis bendrauju ir sako, mačiau tave, girdėjau tave, jau čionais jau tikrai pastebėjau ir tie dalykai jau duoda tokį pirmą pasitikėjimo džiaugsmą ir pasitikėjimo ir tokio efektą, norą toliau kurti, norą toliau daryti. Tai naujas klientas, šviežias klientas, dar nebandęs klientas dažnai, jeigu nėra užsispyręs, nėra ožys ir klauso ir pasitikintis tavimi klientas yra labai geras klientas. Nes, aš kalbu dabar apie Lietuvos kapitalo verslus, nes patikėkit, kuo jie skiriasi lietuviško kapitalo verslai nuo
nuo užsienio kapitalo verslų. Įsivaizduokit, užsienyje kompanijos, Vokietija, Skandinavija, Amerika, jos veikia po 50 metų, jos veikia gerai 30-40 metų, kitos veikia 100 metų. Per tuos laikus jos turi sukaupusi tokią patirtį darbo viešojoje sferoje su komunikacija, su agentūromis, su reklamšikais, marketingistais, PR-šikais, su rinka darbo, žino, kas veikia, kaip veikia, žino visus protokolus, procedūras ir taip toliau. Tai lietuviško kapitalo įmonės nieko to neturi. Ir geriausiu atveju jūs turi kokius nors užsienio partnerius, kurie dalinasi su jais, sako, va, siūlom daryti taip, siūlom daryti anaip. Tai čia geriausia yra patirtis, ką turi lietuviško kapitalo įmonės, kurios ateina į komunikacijos rinką. Aš nekalbu, kurios ten dirba jau 20 metų su komunikacija, ten valstybinis sektorius arba tokios kompanijos kaip Carlsbergo grupė arba ten duonkepiai, ten visokie didelės kompanijos, kad ir lietuviško. Tai aišku, kad jos turi sukaupusias didelę patirtį. Tai va, bet mažiukai, o mažiukai aš kalbu smulkus vidutinis verslas, tai yra nuo milijono iki 5 milijonų, iki 7 milijonų metinės apyvartos. Šitos kompanijos dabar ypatingai aktyviai ateina į rinką, nes jos per maždaug irgi labai įdomi tema, galbūt atskirai paanalizuosiu. Dabar daug kompanijų švenčia 20 metų maždaug gyvavimo jubiliejų ir per tuos 20 metų vadovai kompanijos jau jos išgyvenusios yra bent porą krizių, jau jos yra išgyvenusios nežaboto augimo patirtį, yra išgyvenusios kelis nuokričius, kelis sąstingius, kelis nuosmukius ir jau jos yra užsiauginusios tos raumenis ir matydamos spaudimą iš rinkos, iš užsienio, iš partnerių ir panašiai, jos ateina, vadovai ateina, sako noriu. Tai va tas 20 metų kompanijų segmentas yra labai didelis, ypatingai gamybiniai, paslaugų sferoje Lietuvoje, inžinieringė, tai va čia yra aukso puodas, su kuriuo aš manau yra labai įdomu, labai vertinga dirbti, nes tu gali padaryti didžiausią pokytį ganėtinai greitai su įperkamais biudžetais, sakykim taip. Nes kad suprastumėt, šiais laikais vienos kompanijos, vieno kliento biudžetas, sakykim, toks santūrus, paprastam veikimui skirtas biudžetas, jis vis tiek prasideda kažkur nuo 1,5–2 tūkstančių eurų. Tai yra mėnesinis retaineris, kurį tu gali jau turėdamas susiplanuoti kažkokią veiksmų seką, sakykime, keliams mėnesiams į priekį, kad mes čia darysim tą, sutvarkysim visą higieną. Tai kad jūs įsivaizduotumėte didesnės kompanijos, marketinginiai skyriai, kurių marketinginiai skyriai yra po 10–15 žmonių, jau jos valdo mėnesinius biudžetus apie 30–40 tūkstančių eurų ir atitinkamai ir agentūros, su kuriomis jie dirba, jau uždirba ir per save pervaro, ten, sakykime, nuo 5 iki 10, iki 15 tūkstančių, priklausomai kiek medija biudžetų turi ir panašiai. Tai šiuo atveju, mūsų atveju, mes kalbame apie į rinką ateinančias kompanijas, į komunikacijos rinką ateinančias kompanijos, kurios nori pradėti, kurios gali pradėti, turi energijos, turi žingeidumo, turi drąsos, nori klausyti kompetentingų žmonių. Nebūtinai mūsų, bet aš bendrai kalbu apie rinką, o Lietuvos PR komunikacijos rinka irgi jau 25 ar 30 metų plus minus, tai čia irgi jau daug patirčių įgyta ir susirpta ir sugerta. Tai va šitoj vietoj tie verslai ateinantys į šitą rinką, kaip minėjau, 20 metų, švenčiantis maždaug apie 20 metų istoriją, vadovai jau artėjantis nuo 40 link 50 metų, jau jie išsilaisvina iš tos rutinos, nusisamdo kitus vadovus, kurie jų pagrindinės funkcijas atlieka ir jau jie gali laisviau žiūrėti, dedikuoti save komunikacijai, organizacijų, kokybinių, reputacijos valdymo, parametrų, reiškia eksponavimui rinkai. Tai vat, apie tai ir mes ir toliau kalbėsim, turbūt daugelėje mūsų susitikimo. Tai trumpai tiek, aš manau, šį kartą. Žiūrėsim, kaip toliau seksis. Tai ką, jeigu jūs turite kažkokių klausimų, pirmin, klauskit, rašykit komentarus.
vienas dalykas, ką reikia visą laiką nepamiršti, net ir komunikacijoje, net ir dirbant mano kėdėje sėdint, kad yra pagrindinis dalykas nuoseklumas. Tai yra daryti tai nuosekliai, žengti po pirmo žingsnio, žengti antrą žingsnį. Nuoseklumas tai yra kiekvieną savaitę galvoti apie tai, ką tu darysi toliau ir nebijoti to daryti. Iš pradžių bus beprotiškai daug testavimo. Pirmi metai yra amerikietiškų kalniukų metai, po jų jau nusistovi tas aiškesnis maždaug kryptis, į kur mes toliau investuosim, kur skirsim daugiau pinigų. Bet pirmi metai, pirmi 3 mėnesiai tai iš viso, bet pirmi metai tai yra amerikietiškų kalniukų metai, per kuriuos jūs daugiausiai išmoksit, gausit didžiausią kultūrinį šoką. Aš matau, kaip vadovai papuolę į komunikacijos tą visą mašiną, tą visą procesą. Iš pradžių jie taip, jiems būna sunku, bet paskui jau, kaip sakau, po 1, 2, 3 mėnesio jie pajunta tą kraujo skonį, atsiranda tas geras noras, instinktas daryti toliau, pamatai, kad į tave reaguoja, pamatai, kad tave mato rinka, tai atsiranda tas optimizmas, iš pradžių baimė, paskui optimizmas, paskui vėl atsiranda abejonių, nes pradeda kažkas nebeveikti, kaip ir YouTube ir kiti algoritmai. Iš pradžių veikia gerai, paskui veikia kažkoks nuosmukis, duobė, paskui vėl viskas auga, vėl krenta, vėl auga. Tai šitų amerikietiškų kalniukų ypatingai pirmaisiais metais yra daug, bet čia ir yra ženklas, kad jūs einate į teisingą kryptimį. Nes niekada nebus taip gyvenime, kad visada švies saulė, visada šiltas oras, kaip ir gamtoj, taip ir komunikacijai. Visą laiką bus permainų, bet tos permainos turi labai svarbią funkciją. Jos užgrūdina, jos išmoko tave prisitaikyti, adaptuotis, tobulėti, kartu tobulėti. Mes irgi, aš irgi asmeniškai. Kiekvieną dieną tobulėju su klientais ir esu beprotiškai dėkingas klientams, kad jie suteikia tokią galimybę prisiliesti prie jų verslo, suprasti, kuo jie gyvena, pamatyti jų stiprybės ir padėti apie tas stiprybės garsiai kalbėti ir įtikinti pasaulį, kad jūs esat verti stumdytis su geriausiais pasaulio verslais konkurencingiausiose rinkose. Tai va, tai yra mano toks trumpas palinkėjimas po šito ganėtinai ilgo įrašo, nežinau, kada aš jį paleisiu, bet pasistengsiu greitai paleisti, taip kad iki susitikimų tęsim šitą temą. Pažiūrėjom trumpai, kaip prasidės komunikacija, kokie bus pirmi metai, kokie bus pagrindiniai dalykai, o toliau kalbėsim apie strateginius ir taktinius veiksmus, kaip visa tai kasdien įgyvendinama, kas yra svarbu, į ką turim, kur turim ugdyti savo raumenis, kur turime kreipti dėmesį pagrindinį ir kaip pasiekti su mažiausiais arba efektyviausiais resursais geriausių rezultatų. Tai važiuosim toliau. Iki.